Kas yra? Turim problemą. Kokią? Čia nėra mantų. Ką dabar daryti? Neuždėsiu kulerį. O ką dabar daryti? Tai reiškia, mes kompo neturėsim šiandien. Ne. Sėdi. Gerai, čia viskas sujungta. Ok, va, jung. Ready? Yes. Tavo gyvenimas complete. Tai ką, sveiki, chebrytė. Šiandien svečiuose turime iš Kauno Omantą. Ir Tautvilą. Bet iš Vilniaus. Jo. Tai pirmame video matėte, kaip mes straglinom su dalim. Ieškojom, važiavom, viską paėmėm realiai. Vienintelis dalykas, ko negavom, tai normalaus kulerio, tai ačiū Dievui, kad mes turim, bet naudota pagal tavo reikalavimus. Jo. Tai ką, bildinsim kompą iš tik tai skelbimo rastų dalių. Aš tai bijau, kad kažkas neveiks iš tikrųjų, nes mes daug ko nežinom. Gerai, jo. PSU gali neveikt motininė ir gali neveikt ramai, tarkim. Ne. Ramai visiškai gavosi žiauriai geras dylas, tai ramai nauji. Bet į skelbimų pirmą. Bet vis tiek gaunasi gerai. Tada fanus gavom, aš turėjau, pasirodo, tai viskas good. Jie nebus RGB, bet viskas normaliai. Procentų gavai už žiauriai gerą kainą. Aš vakar procesorių nusipirkau už 150 eurų. Čia yra 75700 X3D, bet aš apsigau save dėl to, kad aš maniau, kad bėgu pirkti 75800 X3D. Jo, bet visgi nebuvo čia pravalas. Jo, šiaip labai geras procesorius ir tikiuosi, kad nebottleneckinsiu su 3.8. Ne. Ką mes pastebėjom korteliai 3.8, tai kad kortelė yra skendus, yra su korozija ir taip toliau, tai mes biškį valėm ją. Nemeluoju, tu juokis, bet... Ne, mes valėm, taip. Jie atrodo skendus, aš parodysiu operatoriui, pasižiūrėkit, kaip čia atrodo. Skendus. Šiaip gal nereikėtų rodyti šitų dalykų, bet... Tada Power Supply'us už žiauriai geras dealas, bet labai toks, kaip pasakyti, labai toks neužtikrintai, nes kem eurų už 800 PM, tipo, arba bus žiauriai blogai, arba bus žiauriai gerai. Arba užrūks iš karto. Tiesiog iš karto. Tiesiog surūkys cigariuką. Su motininė aš nemanau, kad turėsim problemų, nes pakankamai, sakyčiau, sakė, kad kai pirkai biškai buvo sketch. Jo, šiaip esmė tame, kad matosi, kad naudota buvo, nes šiek tiek buvo termopastas ant šito bet čia normalu. Metaliuko. Paklausiu, ar naudota, kiek klausiu naudota. Sakė, buvo naudota, bet dabar refurbiška ir gali veikti. Procas 170, naujas neišpakuotas buvo, bet aš išpakavau, nes galvojau, kad man apgaudinėja. Jo. Tai reikėjo iš karto, nežiūriu, bachuriukas jau pradeda bėgti. Ir aš toks iš karto procą matau. Tik tai babkėse matai. Jo, iš karto bėgti pradėjau. Kiek skaičiam preliminariai, dabar gal sumeluosim apie 750. Čia bus. Jo. Tu sakai, kad tu nenori dėti proco. Aš bijau iš tikrųjų, nes aš mačiau labai žentelių linkėjimai, labai mačiau, kiek žentelis deda ir kiek, kaip sekasi ir kaip kas naujas deda, kaip nesiseka. Pabandom dar pažiūrėti, dar kartą persižiūrėti, ar viskas tvarkoja, viskas gerai su pinais. Tiesiog reikia dėti ir viskas. Ir jeigu neveiks, žiūrėk, vieną piną nėra. Dėl to aš suprantu, dėl ko tu atėjai pas mus. Aš neatėjau pas jūs. Kava atėjo. Ir su manim. Aš žinai, ką galiu padaryti? Įdėti M2. Aš tada tau duosiu atsuktuvą. Duok man atsuktuviuką. Nori elektrinę? Jo, aš nebandęs. Šiaip nemeluosiu, atrodo kaip patys, žinot kaip. Gerai, čia jau buvo atsukta, matosi. Biškai buvo prasukinė. Žiūrėk, off-druk rasim terabaitą. 2 terabaitus. 2 terabaitus. Ir Samsungo. Samsungo, jo. Eik, koks būtų bengeris. Vat ką reiškia, kai yra panaudota, jo, bet čia labai jau negražiai panaudota. Tabako prieskoniai, gal kažkas rūkorius buvo, nežinau kaip iš čia. Šiaip tipo aš pavalysiu su ranka arba su dantim. Viskas. Krasavo, prašom. Daug šitą. Gražu. Ir šitas dedasi. Jo. Tikrai taip? Jo. Atrodo gražiai. Gerai. Ir šiaip šitas. Dirbam. Gerai. Tu appreciate. Aš labai džiaugiuosi. Aš appreciatinsiu jį labai. Dabar procą dedam? Dedam kitas tada. Sakai iš karto. Jo. Aš bijau labai, žinai, tipo kaip pirmą kartą montuoju
O, žiūrėk. Tai gal apkeičiam šitus. Gerai. Wow. Dar žemą profilį, tai labai gerai. Šiaip gražus labai. Pirmą ir į antrą, taip reikėtų. Ne. Antrą ir ketvirtą. Pažiūrėt pagal... Jo, tau panurodyt. O, žiūrėk. Užsifiksavo? Jo, užsifiksavo, viskas labai gerai. Aš matęs tik toką, kur grūda ir... Aš irgi matęs. Tu savo. Man toks per šurpas. Net aš nerinkėjęs kompiuterio. Šiaip pirmą kartą renku kompiuterį dabar. Kur ne? Okay. Tai jeigu ką, aš nežinau, tu žinojai. Taip. Dažniausiai, jeigu tu nori įdėti procesorių bet kokį, yra sužymėta kur. Tai va čia yra toks mažas trikampiukas. Trikampis, taip. Ir va čia yra trikampis, kuris nurodo, kur tai statyti. Supratau. Įsistatėm. Vienas iš mūsų, kaip pasakyti, jautriausių dalykų tai yra power supply'us. Mes nežinom, ar jis tikrai veikia. Žinom, kad tikrai, kad vaizduškė veikia, su to viskas tvarkoja. Visos kitos dalys yra beveik naujos. Tu naudojas SSD, viskas tvarkoja. Taip. Tai kaip ir all good, tai išsimėginsim, iš karto uždėsime coolerį ir paskui statysime iš karto power supply, pažiūrėti, ar viskas veikia. Tai dabar dedam coolerį. Dabar dedam coolerį, jo. Taip. Dedam Deepcool'o AK620. Biškiau overkillas šitam procui, bet už tokią kainą, ta prasme, tu nelabai kažkur geriau ir gausi. Jo. Tai turim ventiliatorius, viskas yra, visi mountai irgi yra. Ir dar noriu pasakyti dalyką, kas perka, tarkim, irgi išskelbia arba nori pirkti. Jeigu kaina per daug patraukli, galimai yra vagystė ir skemas. Tai atkreipkite dėmesį, jeigu kažkas per daug pigiai, nebūkit naivus tiesiog. Nes kai 18-16 metų tada būni naivus ir prisipirki ir būni apgautas. Kas yra? Turim problemą. Kokią? Čia nėra mountų. Ką dabar daryti? Neuždėsiu coolerį. O ką dabar daryti? Tai reiškia, mes kompo neturėsim šiandien? Ne. Sėdi. Aš dabar pamačiau, kad jų nėra. Ką daryti? Nu ką, videkas baigęs. Sad. I hope you're prepared, Pinky, for tonight's plan to take over the world promises to be extraordinary. Žinau, ko galim paprašyti. Ko? Tas bičas ten visko turi. Kur trim? Kur coolerį ten turi, prisiminti, pasitam tokia skylė, tokia grinai. Jo, aš atsimenu. Tai paskambink kartu. Davai. Bet ar turės šitai matiniai? Visi vienodai. Rado coolerį. Skysčio šinimą. Už kiek? Trampenkis. Rado? Deepcool'o. Tai važiuojam tada ir pas jį nusipirksim tą. Varom? Varom, viskas. Varom. Ar galima Porsche įsinuomot? Gyvenimas verda. Mano nuotaikų kaitos kaip karočią. Nieko nesakysiu. Bet čia yra, supranti, čia yra visas kaifas. Aš įsivaizduoju. Sako, nėra viskas, ragas. Kai man pripažinti šitą pralaimėjimą? Tai vienintelis būdas pas tą bičą važiuoti. Neturim, ne? Ne, bet jis tikrai palbomų turės. Aš abejoju. Palbomų turės. Tai gerai, tai ten pat tas bičas, kur turėjo coolerį. Kur turėtų coolerį, jo. Tai paskambim. Tai dabar jam ir pasuk tada. Tai zdarov. Zdarov, už pitaką gali man numesti. Už kiam eurų viską duotų. Tai aš manau. Ir šitą, ir tą, ir coolerį. Nu tai gerai, kad būtų įsitvirtinimas, žinai. Alio? Sveiki. Čia dėl Deepcool'o, kur skambinom, laukiam vakar. Gavau atsakymą, prašyt, kad tipo jau turite, ne, tą dangtelį? Jo, rado kolega mano pastovė. Okay. Klausimas, ar galbūt turite breketą, kuris dedasi už motininės, kad patį coolerį būtų galima užmautinti? O tai pas jūs nėra šito... Nėra. Gavosi, kad paėmėm motininį ir nėra to dangtelio. Tos plasmasės nėra. Tos plasmasės nėra, kur galiau užsideda, jo, nėra. Turėtumėt? Nu, aš dabar važiuosiu į ofisą, būčiau 30 minučių ten, aš pasižiūrėsiu, ar aš turiu kokių mokesčių, kur nereikiančių, ar kažką, kur galima tai naimti. Čia tas pats su cooleriu. Tai čia tas pats, kur mums power supply. Tai gal jis parašė, kad NZXT turi tą, gerai. Tai ne, jis turi tą Deepcool'o, kur mums reikia. Deepcool'o, taip. Jo, už trampenkis. Ok, tai mes važiuosim tada pas jį už 3 minučių ir pasimsim Deepcool'o dar tą pačiu. Jo. Okay.
Nes, tipo, tu gali Bet mes užmauti. ten nežinom, ar įveikia. Tai kai pažiūrėsim, kaip Tai ar nesvarbu. įveikia, tada galėsim parašyti. Jeigu Gerai. veiks, okei, sakysiu, tu man nedavai svarbiausios dalies. Taip. Bet veikia motininė. Bet Tai reikia būk laimingas. Jo. Bet vis tiek. Gero vakaro. Ne, čia nebus. Nes būsiu autostradai valandą. Streamą darysim čia. Nedarys. Tai aš supratau. Tai žinai, ką varom pavalgyti. Tai gerai, varom pavalgyti. Gerai, Norit varom valgyt? pavalgyti. Nes motininės, tai vakar netikrinai. Tu irgi. Tu pirmas. Ar aš bildinu kompus, ar tu? Aš nebildinu. Aš galiu pamal šūdą. Viskas. Taip, aš galiu pamal šūdą, viskas. Aš būnu rimtas, kada aš būnu namie. Važiuosim kažką paimti, nes kažkas nepatikrino, ar yra daiktų tinkamų. Aš tau jau kritiką sakau. Jo. Gerai tada. Dėkui. Kiek? Investuokite į kripto ir pirksit dalis irgi iš skelbių. Mes darom dokumentiką iš tikrųjų, pastebėjai? Apie ką? Apie skelbimus, skelbiu LT. Taip. Šiaip iš dalies reikėtų mažiau reklamuoti tos grybus. Skelbiu LT? Taip. Tai, tipo, kiekvieną kartą, kai pasakysim skelbiu LT, bipinsim skelbiu LT? Beeping tada, kai bus skel. Nes gali būti skalbiu LT. Skalbiu LT. Tai dabar nuo šiol sakom iš skalbiu. Skalbiu. Einam akistatą su žmogum, kuris gelbė mūsų subinės. Realiai jo. Namuose. Namuose yra. Lukas yra namie. Sveiki, grįžom. Jo, nes reikia va tos vadalės, va čia užmauti. Jo, tai va aš dabar nusuksiu. Nes šita bloga, jinai neveikia. Ir čia šitas kuleris? Jo. Jo, Nice. Ir su viskuo, ne? jo, viskas. Tai už šitą breketą, už viską 40 tiks? Jo. Gerai tada. Galite tada kažkokius rekvizitus, aš tada permėsiu jums Ai, tada. gerai, tu. Tai mes, žinutę. Tu aš atsiųsiu. Šitą uždėsim tiesiog ant tiesiam kulerio ir viską. Tai va, viską. tai tiek reikalų. Jo, labai gerai. Kaip gerai bus? Nu jau, realiai, manau, šimtuoši tada. Ne, geras. Visą, ačiū labai. Tai seni viskas, turim viską. Grįžom į studiją. Grįžom taip. Taip, turim kulerį Deepcool LS520 RGB. Už 35, kaip ir minėjau, prieš tai. 35 ir dar davėm už backplate'ą 5 taką. eurus. Jo, galbūt ir būtų davę ir už nieką turbūt. Jo, jis sakė, kad tipo... Bet žiauriai geras žmogus. Bet čia tu tipsus palikai. Jo, aš taip supratau. Dar vis tą patį sumą. Taip. Žodžiu, kas dar? Laikyk. Tai vat, užtrukom 2 valandas, daugiau negu 2 valandas. Jo, kol susiderinom, kol nuvažiavom, kol... Bet čia gražiai termopasta buvo sutepta. Jo, bet teks nuvalyti ir dėti kitaip. Nu, bet nieko tokio. Kaip manai, kiek procentų, kad veiks viskas? Pem. Veiks arba ne? Taip, jie specialiai neįdėjo, kad mes negalėtume turbūt patikrinti greit plokštės. Aš tokią nuojautą turiu, kad kažkas bus. Tu nesijandin, to nieko nebus. Gerai, trauk tą švirkštą. Duok čia jau, taip sakai. Duok čia tą. Tu nori lemą nuvalytą visą tą bronzą? Ką? Su to acetonu? Tai išgerk. Tai davai, pašuota. Gerai, Alkoholio. aiškiai, šitą kulerį mes padėsim į šoną, mums jo nereikia. Bet jie visi tokie patys. Jo, beveik, jo. Tema. Tas labai gerai. Ai, šito nereikės. Net nebereikės, jo. Tai mes kaip ir įsisukom, tvarkingai. Dabar mums reikia... Tėva, klepsi šitie. Klepsi šitie. Dar Ir čia yra tu gali... kažkokie... O tavo va šitas.
Tai gerai, ką man reikės daryti? Žiūrėk, kas čia? Čia šitam. Čia laikyti. Ai, kad gražiau būtų? Jo, nu tipo laikys. Gerai, tai dabar aš... Kol kas šitos paliekam, dabar reikia ventiliatorius prisukti. Domontuos, sutvarkysiu, padarysiu. Va, reiškia, sustatai. Žiūri, kad nueitų normaliai. Viskas. Labai aš negrėžiu, nereikia. Ne. Šito nereikia daryti, kad grė. Ne? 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 Viskas. Gražu. Gerai, tada mums reikės šito. Jeigu aš neklystu. Čia nenulušk nieks, pašlangos. Taip chill. Lemba šiaip gražus dipkulis, man labai patinka šitas. Patinka? Jo, labai tikrai nustebino dipkulis. Nebendradarbiaujam. Puka. Čia tu gerą kažkokią termopastą didi? Ką žinau, Nocto, tipo. Nocturnas? Nocturnas. Nu, blogas čempionas, lole. Vakar seišinom. Jo, vakar, tu idiotas. Šiaip čia atrodo, kad buildas 1200 dalis. Dabar jau jo. Dabar atrodo tai tikrai stipriau, rimčiau ir visa kita. Tik kad 100 eurų kainuoja, atrodo, kuleris kažkas. Ryzenas 75700X3D. Kaip manai, veš Valorantą. Šiaip aš žiūrėjau, tarp kitko, kas Valorantą veža, tai prieš 15 metų kompiuteris pirdas vežtų. Gerai. Tada reikia paimti šitą. Bet va čia man įdomiausia, kur dėt ką? Tuoj. Šitą šūdą reikia. Ai, viskas parašyta dabar? Taip, aišku. Ok. Tai realiai viską gali... Gali vingint. Realiai, ar... Ok, paprastas useris, pavyzdžiui, susiperka dalis, galėtų susidėti per YouTube? Laisvai. Ai, nu tai tada ok. Jankievičius pasakė, kad susirinktų per dieną kompą savo. Nu, o jeigu kažkas sulaužytų? Tai čia jau jo bėdos, jis pirko. Man keista, kad mes nedėžiai darom viską. Nu, mes prasitestuom turim. Mums reikia išsiaiškinti, kad šitas šūdas veiks. Aišku, veiks. Nu ką? O turim kažkur čia rozetę? Rozetką turim. O nebus, kad dabar Ne, nebus. jis, nu, kažką. Ne? Nori, kad tave? Aš bijau iš tikrųjų, bijau, kad sudeginsimės kažką. Net plokštė visą karočią bendinasi. Ant tiek jėgos. Kam tiek išt? Nu baig. Taigi babkių, sakai, turi. Jo, Parduosi 200 eurų sąskaitoj. Parduosi mašiną, du Kokią kūlerius mašiną? nusipirksi. Gerai, nori užtrumpinti? Ne. Taigi nėra netik išta. Pala, tai čia nieks nesiliečia, aš bijau, kad... Kas, kur liečiasi? Galima čia taip daryti, legit? Taip. Mums reikia pačekinti. Sio? Tai va. Matau. Statom RGB. Gerai, čia viskas sujungta. Ok, ready? Pala, tai jungt reikia. Na, jung. Ready? Yes. Wow. Seni. Va, ir žiūrėk, viskas tvarkoj. Ai, turėtų būti raudonai, jeigu kažkas būtų. Jo, bet čia viskas tvarkoj. Bet ramai veikia, tai... Jo. Ne, ramai tai, jo. Oranžinė. Čekina viską. Matau, jis dabar ranina per visur. Jo, viskas good. Ir Nice. pompa veikia. Seničiu. Realiai skalbiu LT. Skalbiu LT, approve. Jo, viskas labai gerai. Viskas veikia, va. Man labai sunku buvo atsistoti. Ne, gal... Žiūrėk. Va, eina, žiūrėk, pajaus. O, jo. Geras bus aušinimas. Jis dabar tiesiog ranina per sistemą. Tikro čia, kai įsijungsim su Windows'ais. Wow. GG's, ne? Štatingiam. Paskui sutvarkysim iki galo. Tai dabar visus laidus atjungiam. Tik pompą paliekam. Ne visų, jo, štatingiam, pompą paliekam. Ką dabar darysime, kolega? Gerai. Šitą sutvarkiam. Good. Laimingas? Kol kas ne.
man reikia pamatyti procesą, reikės monitorių pajungti ir tada žinosiu. Ai, tipo, dabar Kad viskas veikia, kad dabar veikia Power Supply'us? Kad Power Supply'us veikia, labai džiaugiuosi, kad veikia RGB irgi, nors nenorėjau, bet labai gerai. Man labai patinka tie komentatoriai. Kam čia tu šviesė? Reikia. Jeigu noriu, tai reikia. Reikia. Ko tu čia neįi prie manęs? Net tu kompą dėdėsi už 2000. Su savo Huawei'u gali svaigti. Atsiprašau labai. Aš piktas tiesiog kartais būnu. Piktas dėdė. Gerai. Mane išprovokuoja tiesiog kartais. Bet jau laimingas. Aš kai susidėsim, tada žinosiu, kad galiu džiaugtis. Nes aš mėgstu pradėti džiaugtis iš anksto. Ir paskui prasideda, būna labai blogai. Tik pradedu džiaugtis iš karto downgrade'as. Turim dėžę. Dipkulis, dėžė nauja, su USB-C netgi viršui. Tai nustebino ir buvo šiek tiek kritimo. Buvo kritimo, nes nebemoku vaikščioti, šlubas esu. Čia šiaip stipriai įskelta, bet kadangi mums reikia dėžės ir greitai ir dipkulis. Nebuvo dėžių, tarp kitų. Nebuvo dėžių. Yra problema, arba yra žiauriai brangios, po 200 tūkstančių. Arba yra ITX-ai ten tie maži. Jo, maži, bet irgi brangus. Arba tiesiog visa kita tie seni tokios dėžės tos. Tai ja. Gerai, nuo ko pradėti reikia šitam... Plus 12 eurų. Jo, 11,99. Nealkoholinis džinas, tarp kitko. Taip, nealkoholinis. Taip. Numatėt, modelį. Nu ką, turim ventiliatorius. Tai pala, čia reikia, kur čia jos dėt? Čia. Aha. Taip, turim Fractal Design ventiliatorius. Juodus. Oi, gražus. Labai panašus į tuos. O yra kažkoks principas, kaip jas dėt, ar tiesiog taip statu ir viskas? Tiesiog statyk ir žiūrėk, kad laidas eitų maždaug pro šoną, kad prakištumėmės jo. Toks apgrunagis, bet man smagu, norisi padirti kažką, žinai. Tau su atsuktuvo, pavyzdžiui, prisuknėti kažką, tai irgi yra tas toksai kaip meditacija. Man tai patinka, aš seniau restauruodavau viską, išrinkdavau konsolės ir iš naujo sudėdavau, išvalydavau. Jo, bet senas, old school, nes ten Segas, PlayStation'us. Labai meditacija, bet turėjau problemų tiesiog gyvenime, tai norėdavau kažkuo užimdžinai savo mintis, tai... Tas Fractal, toks estetiškai gražus dizainas, žiauriai gerai atrodo. Tai realiai mums beliko tik įdėti tą? Motininę iš kur galima ir su kuliu ir kišti realiai. Gerai, tai reikia guldyti. Guldyti, guldom. Tikrai? Jo, laisvai. Dabar taip. Apvalom. Dar kartą? Apvalom iš karto, jo, nes lietėm. Čia. Viskas. Toks jausmas, kad tau šitas bildas labiau patiko negu tavo praeitas, ne? Ne, esmė tame, kad jis daugiau man... Kai tu renkėsi bildą iš skelbimų, tu daugiau susipažįsti. Tau daugiau gal reikšmės duoda. Taip, žinoma. Žinai, tu gali bet ką nusipirkti, tu gali mašiną nusipirkti, bet jeigu tu ją remontuoji, tvarkai, darai, bildini, visai kitoks jausmas yra, tai čia normalu, žinai. Nesvarbu, kiek tu mokėsi už pinigus, bet galų galiausiai nelaimingas gali būti. Nesvarbu. Laidas atsargiai šitos. Va taip. Veiks, ne? Taip? Jo, veiks. Įdėsiu vieną. Padarom profesionaliai, visgi žaisim. Ne, vaikiškų žaidimus. Red Dead Redemptioną reikės pažaisti. Čia yra, matau. Ką, svarbiausią dalį padarėm? Jo. Ai, apie šitą laidą kalbėjai? Jo. Ne, tai kam tu ištraukė? Aš jau buvau įkišęs jį. Ai, buvo. Aš... Taip, tai reikėjo pasakyti, kad padariau. Aš ir pasakiau, kad padariau. Aš gautų čia CPU laidą tvarkiai. Ne. Sorry, padarai? Viskas tvarkoja. Nebeliest? Ne, viskas. O. Wow! Jau duoda vaizdą kažkokį, ne? Wow. Ok. Happy? Jau auga, ne? Tipo skalė. Jo. Tai palauk, tai Windows'us, kai įdėksim 11. Tada gal auks. Liko Power Supply'us, laidai ir vaizduškė? Taip. Wow. Gerai. Aš biškį pasistumėjau su cable managementu. Gal nori nugarą parodyti? Gerai, biškį parodyt. Šiaip parodyk nugarą, įdomu. Žmonėm turbūt bus. Biškį padariau, galbūt ne pats geriausias mano darbas, bet atrodo pakankamai tvarkingai. Esmė, kad tvarkingai atrodyt. Kaip tu gali greit apskaičiuoti, jeigu tu nežinai, kas yra? Aš greitai.
O su lėšiai seniai. Nu, spėju. Kad kainuoja. Kiek? Iki štukės. Iki. Dar kartą duodam Gerai, spėjimą. dar vieną. Mažyt kainą ar didinti? Mažin. Nu tai va, tai sakau, iki, aš jau nusibrėžiau ribas, kad iki. Ai, kad atspėt. Jo, 600 net nebus gal. O, jau čia kaip plokštė kainuoja. Ne, nežinau, 775. 7 pem. Beveik pataik. Beveik. Iš trečių kartų. Bet nerasti nieko panašaus. Tu aišku, kad net kad vien plokštė, Skendus. Skendu šitą. o veikia. Veikia. Kaip nauja. Na, skendus. Skenduoja. Korozija. Tai kiek jinai skendus, jeigu veikia. Normaliai. Blogai skendus. Blogai skendus. Gerai, darom su Bet jūs laidu. susitarė, kad sakys viens normaliai. Nu. GPU, baby. Oi? Stovis. Nice. Nu, žiūrėk. Всё. Pažiūrėk, kaip clean. Ne. Gerulis? Eik tu. Seni, tu parodyk man žmogų. Kuris gali tokį turėti. Kuris gali tokį turėti už tokią sumą. Nu, Gerai. neįmanoma. Kebra. Čia kai loterija, žinai. Aukso puodas. 700 pem vertės. 700 pem eurų vertės. Ten užstoji. Tai nesvarbu. Skelbiu. LT. Ne, skalbiu LT. Skelbiu LT, atsiprašau. 700 pem, 38, 7570003 X3D. Taip. RAM 2 GB RAM, 8 TB SSD, 800 pem W goldas, Štuka 500 gigabyko. 3 ventiliatoriai prieki. Dipkulo. Taip. Wow, seni. Įjungiam. Jungiam. Duok laidą. Tikiuosi, dabar čia reikia ekrano. Reikia. Ne, pirmą reikia protestuoti, kad viskas veikia. Nu, tipo, kad įsijungia visą šitą. Moment of truth. Gerai. Power. Mygtukas. Ai. Čia biudžetiškas kompiuteris. Tyliai, labai tyliai. Aš viliuosi, kad bus garsesnis, nes aš tikiuosi nebus tylus. Wow. Bet... aš neturiu žodžių. Nu, aš visą savaitę neišeisiu į kiemą tiesiog. Žinai, Nebus manęs nebelieka. Jokio kontento Nei nebus. mailus atrašinėsiu, nei reelsus darysiu. Nei žinutės atrašinėsi. Nei kolaboruosiu su kažko. Dingsiu tiesiog. Paskutinis kolabas, ne? Retirinai, ne? Taip, retire. Instagramą įsitrinu, TikToką irgi. Nu ką, prie jau viso, pasibaigiam. Pabaiga. Tu nuoširdžiai pasakyk, kaip tu high-end bičiuko, kuris mėgsta iPhone quality shit. Arba aesthetic shit. Jo. Ką manai? Aš esu patenkintas šiaip darbu. Šiaip viskas labai gerai atrodo. Galbūt aš norėčiau, kad ramai dar šviestų, nes dar biškai pridėtų tokio, žinai. Pakeisim. Kompo visa kaina buvo 750 eurų. Aš maniau, kad aš išleisiu tik 600, Jo. bet didybės manijas ir buvo, sakai, 595 eurai. Jo, 595 jo. buvo su 53600 Jo. ir 3070 arba 37, jeigu mums numažina kainą. Jo, iki 208 man atrodo kažkas. Jo, tokio iki buvo. 208. Bet pakėlėm šiek tiek biudžetą vien dėl to, kad Norėjau- žiauriai geros kainos buvo. Jo. Tiesiog gavom vaizdų už gerą kainą, CPU žiauriai gerą, nauja. Nauja, 24 metų. Jo. Tai šitas daug ką pridėjo.
Dabar realiai tik beliko kas. Mini tokie upgrade'ai. Pamatysi, gal norėsi tos ramus apsigraidinti. Tai čia 10 eurų skirtumas. Tai dasideda. Tai va, prašom, ten prisideda ir... Tai čia jau kitą savaitę, kai atvažiuosi pas mane į Kauną, galėsim kažką upgrade'inti. Kažką minimaliai. Kažką tokio. Jo, kitas extensionai ir ramai. Ir ramai. Viskas. Patenkintas? Žinau, neįsivaizduoju. 10 iš 10. Seniai, aš prieš savaitę dar su draugu šnekėjau, kad man norėčiau pageiminti. Labai CS žaido, žinai, žiūrėjau dželas, kaip žaidžia. Va taip užsimaniau pageiminti, paskui tam, kur buvo eventas dabar? Komikone. Komikone, ten buvo tas streamerių showmatchas. Žiauriai smagu buvo, Valorantas ir visi tie prisiminimai, nostalgija atėjo į mane, galvoju, reikia kompo, bet už 200 eurų, žinai. Ir taip gavosi, kad... Tada ten tu žiūrėjai, sakai, žiūrėjai porą variantų. Tai jo, su žentelė mes tada kalbėjom ir galvoju, kodėl aš čia apsikraunu? Gal tiesiog pasim normalų buildą, išskelbiu, va, ta idėja ir buvo. Ir vat, it is what it is. Ir seniai čia per daug. Čia seniai per daug. Aš jau bent jau dėkingas, kad leidai man šiek tiek padaryti, kad būtų šiek tiek estetiškai gražu. Tai Omatas happy, aš esu happy. Manau, kad jums irgi patiko šitas video. Visi šitie 2 video, kuriuos, kaip sakant, melžiam. Mes per daug jau čia išsireikalavom dėmesio žiūrovų. Kaip tu sakai per stories? Darbo reikia. Reikia dirbti. Reikia dirbti, jo. Šiaip 2 dienas. Atidirbom. Aš sakyt, daug, aš noriu atsigerti. Viso su jumis buvo Mantas ir palieku Tautvilą. Tai kompletinom buildą, padarėm tą challenge'ą, surinkom, aš labai esu patenkintas, labai gerai atrodo pagal mūsų standartus. Tai jeigu patiko šitas video, dėkite subscribe, like ir susitiksime kitame video. Čiau, hebra. Wow!